apie kitokį mąstymą. Ar tuomet nesigauna, kad tampi vienas? Šiaip, kuo sąmoningiau gyveni, tuo sunkiau su kitais susišnekėti. Jelita, jelita. Net taip ir pavadinta. Tai natūralu. Tai natūralu. Ir iš tikrųjų, žinot, kas gelbė? Gelbėja meilė žmonėm. Tai yra priimti žmonės to, kokie jie yra. Žmonės yra įvairūs. Kai aš diskutuoju, kai aš vadinu idiotu, idiotas tai yra nesupranta, ką šneka, nesupranta, ką daro, arba durnas tai yra neprotingas žmogus, kuris nelavina savęs, ne? Nu, tarkim, ašgi juos, nu, kaip galima žeisti žmogų? Pavyzdžiui, man sakys, durnas, aš paklausiu, kame? Manęs neįmanoma žeisti, nu, kaip mane žeisti? Ar jūs idiotas, ką aš padariau ne taip? Aš paklausiu iš karto. Aš nesakysiu, ką tu visau leidi, kodėl tu mane tai vadini. Ne, aš paklausiu kur. Dažnai žmonės, jeigu jie nori žeisti, tai tada jis vadina taip ir negali argumentuoti, kodėl. Nu, tarkime, jeigu aš norėčiau žeisti, sakyčiau, tu idiotas, durnas, ten kažkoks. Bet aš galiu argumentuoti, kad neteisingai elgiesi, neteisingai samprata, ne? Ir tai tau žaloja. Ir faktas galiu pasakyti, pabendravęs su 10 minučių su bet kokiu žmogum, ką jis dirba, ką jis uždirba, kokie pasisantykiai su aplinkyniais ir taip toliau. Ne ta, ką jis mano apie save, o kokia reali padėtis aplinkoje jo. Apie save galima manyti gerai, aš fainas protingas, bet darbdavys manęs nevertina, žmonė mane nevertina, aš labai fainas nuostabus, visi idiotai. Todėl kitoks mąstymas sąlygoja kitokį gyvenimą. Jelita. Neįmanoma kitaip mąstyti, o gyventi tarp tų pačių, kurie masto ne taip kaip jūs. Tai kaip atitikmuo. Ar vieniši yra Bilas Geitsas, ten Warrenas Buffettas, prezidentui? Taip. Faktas. Ar jie mažiau turi su ko bendrauti? Nu, šitai palyginimui, ne? Suprantat, kad nebūtų toks, kad aš dvasingas, toks fainas ir taip toliau. Taip, faktas. Tai čia yra pasirinkimas žmogaus. Pavyzdžiui, aš džiaugiuosi, kad pas mane nėra tos aplinkos tokios tūkstantį draugų. Man nereikia to, pas man yra šeima, pas man yra aplinka, pas man yra tai. Nu, aš esu patenkintas to, kaip aš gyvenu ir tas, kas aplink mane. Ar mes jaučiamės laimingiau, kada mes ką? Galim susišnekėti su visais, kalbėti apie kažkokią politiką, kurį jie nieko nesupranta, gerti su jais ten šnapsą, norėti iki vakaro, skūstis, veidmainiauti, išduoti, meluoti. Tai čia ką, ko to norit, negalit, nes tai yra viena plotmė bendravimo. Jeigu jūs jau rytą išėjote kitą, kur pas jūsų sąžiningumas, atvirumas, meilė, kūryba, siekite kažkokių tikslų, augot, vystotės, nu, tai yra kita plotmė, kur yra kitoks skaičius žmonių. Ar jūs geri dėl to? Ne, tiesiog kitokie. Aš važinė laikau save nei gerų, nei blogų. Nu, laikau save daugelį aspektų, durnų ir idiotų. Tik konkrečiai žinau kur, konkrečiai dirbu su tom. Kai kur žinau, kad pas mane yra begalinė išmintis. Pas mane yra didžiuliai talentai, ką aš tikrai moku, aš tai žinau, esu patvirtinęs ir tai yra, ir aš bandau tai išnaudoti. Ir, nu, akivaizdu, ir aš vis gilinu tą, mažinu tą. Aš taip visiems linkiu tą daryti. Todėl, tai akivaizdu, kad kodėl viskas pastatyta piramidiniu principu, ne, kaip piramidė, kad apačioje daugiau visų, viršui mažiau visų. Nu, taip yra, ne visi lypa. Nu, žinot, ant Everesto kalno, žinot, kaip sako, mažiaugi žmonių negu pačioj papėdėj, nes dalį užlipa vienetai. Tai akivaizdu. Todėl klausimas. Žinau žmonių, daugybė žmonių žinau, kurie pasidavė. Aš vadinu, tai išdavė savo idėją. Tai yra, jie augo, vystysi, jie sako, wow, pradėjo generuotis energiją, jie sako, nerealiai, kaip aš pasuprantu viską, aš noriu gyventi kitai, aš noriu, bet jie net laiko. Nes jie lieka vieni. Pasirenka, žmonių silpnų nėra, nėra silpnų žmonių. Yra skirtingi žmonės, kurie ne savo vietoj, nepatempia kažko, bet silpnų žmonių nėra. Ir jisai pasiduoda, pasirenka pasiduoti ir grįžta atgal ir sako, gyvenu, vėl paprastai gyveni, vėl tas pats. Nu, man tai yra, aš tai vadinu išdavė idėją.